belieka pasveikinti priešininką su pergale, o patiems tenka pripažinti, kad dabar didžiausia problema yra mūsų fizinė kondicija. Ir čia turime dabar, turime tą dalyką pagerinti treniruočių būdu, taip tų treniruočių nėra, arba yra taip mažai, jos skiriamos daugiau pasiruošimui, tačiau turime čia kreipti pagrindinį dėmesį, nes fiziškai mes net laikome. Čia yra didžiausia bėda. Nes sprendimai, kai irgi esi pavargęs, yra blogi arba kartais iš vis sunkiai suprantami. Tokiu ritmu dabar žaidžiam jau po naujų metų, taip kad nu, kažkokį tai plane, kai turėjom, kad po varžybų su Armane turi žaidžiam antradienį, po to su Žalgiriu, kad tą turėsim tokį tarpelį, kada bus galima tam skirti didesnį dėmesį. Tačiau nu, po anksčiau jau buvusių varžybų tą pradėjom daryti anksčiau. Taip kad nu, stengiamės išnaudoti kiekvieną treniruotę, kiekvieną laiką tam. Tai žinoma taip, tai matosi, manau, ir tam ir žaidime kai kurių žaidėjų, ir nes ta rotacija iškritus Mindaugui irgi rotacija dar susiaurėjo mažų, taip kad nu, ieškom tų rezervų ir tikrai gerai, kad ir Girgilvis ir Trentas įėjo, taip ir reikia, dar kad esam ne keli žmonės, esam komanda, taip, esam komanda, dabar 11 žmonių treniruojamės, taip kad kažkuriuo tai momentu kažkas kitas turi patraukti komandą. Sezonas, kai sezonas yra ilgai. Okay, yra dabar trečias pralaimėjimas iš eilės ir visi pralaimėjimai tokiais nedideliais skirtumais rungtynių pabaigose. Čia būtent tas fizinis nuovargis ar kažkaip pabaigose kažką matot kitas pralaimėjimas? Nu, didelė daugumą, tai nėra tik tai, kad tas fizinis nuovargis pabaigoj yra. Mes kartais dar pabaigoj tas presingais ar taip toliau, tą energiją kažkaip taip dar bandom kabintis ir taip toliau, kartais atrodo gal ir tos fizinių jėgų yra. Tačiau prieš tai tas sakau, kartais priimami sprendimai. Nuovargis pirmiausiai duoda žinoti apie sprendimus, kokius tu priminėjai aikštelį. Taip kaip šiandien, pavyzdžiui, irgi buvo du momentai, kurie jau atrodo jau vedėm 9 ten ar 10 taškų, jau buvo irgi, turim dvi baudas, ir kurias galim išnaudoti sustabdant. Vieną kartą yra, galim didelį sustabdyti su bauda, nesustabdom, įmeta 2 taškus, kitą kartą greitam polime, nepadarom greit, vėl 2 taškai. Taip kad, nu, čia ir yra tai sprendimai, kurias tu priimi aikštelėje. O tie tokie maži šitie taškai, po to gale laimi, kai tu pralaimi keliais taškais ir laimi, tu laimėjai ir pralaimėjai. Taip kad, nu, čia